Dabar kitas daiktas, kas atsitiko įstojus į Europos Sąjungą. Mes įsipareigojom su tam tikrais akcizų lygiais sutiko. Akcizai kūrui, gėrimams ir cigaretėms. Mes įsipareigojom, kad bus ne mažiau kaip. Ir automatiškai per keletą metų buvo išdėstyta, tai, kad mūsų šoko nebūtų didelio, tai per keletą metų buvo keliama. Ir šiandieną jau, kada jūs verkėt, kad pas mus benzinas labai brangus, ar ne, ten yra sudėdamo ir to būtino akcizo, kurį Europos Sąjunga reikalavo, kad jis būtų ne mažiau negu kažkoks ten skaičius, ar ne. Tas pats su gėrimais ir su cigaretėmis. Taip kad ir čia kainų pakilimą šitų produktų grupėje. Mes patys pasidarėm savo. Euro entuziastų pagalba. Toliau. Vėlgi, apie muitus vatos noriu pasakyti. Dabar 75% surenkamų muitų eina į Briuselio kasą. Jeigu anksčiau mes muitus rinkom patys, plus mes nustatydavom tų muitų dydį patys, mes galėjom reguliuoti, iš kur ir ką mes perkam patys, tai šiandieną muitus reguliuoja Briuselis, muitų dydį, muitų 75%, kaip minėjau, atiduodom į Briuselio kasą, bet mes praradom dar svarbesnį dalyką. Mes praradom muitą kaip instrumentą ekonominio gyvenimo. Mes nebegalim muitų pagalbą reguliuoti, vat, sakykime, tų pačių kiniškų prekių ateimą į Lietuvą. Viskas sprendžia jau Briuselį. O mesgi galėtume uždėti kiniškom prekiam muitus. Ir taip atsirastų kažkokia galimybė Lietuvoje tam tikrą prekių kiekį gaminti patiems ir užsidirbti tas algas. Bet mes šito jau nebegalim daryti. Viskas. Lygiai tas pats su vaistais. Kodėl vaistai Lietuvoje tokie brangūs? Todėl, kad mes nebegalim įsivežti vaistų iš ten, kurie pigesni, pavyzdžiui, Baltarusijos. Baltarusiai gamina žymiai platesnę nomenklatūrą vaistų patys ir jie ten kainuoja žymiai pigiau. Bet Briuselis reguliuoja tos dalykus ir viskas. Lygiai taip pat žemdirbiai mane puikiai supras. Kada jūs gaunat išmokas iš Briuselio žemės ūkio gamybai, jūsgi negalit nusipirkti baltarusišką traktorių. Jūs turit pirkti John Deere, Volandą ir panašius dalykus. Taip, Europa saugo savo rinką, va žiūrėkit. Jinai kovoja dėl savo rinkų, vyksta tas karas. Kad pirktumėt jų prekį. Visą laiką tas karas vyksta, kiekvieną dieną vyksta. Tiesiog nematomas, tylus, mažai kam suprantamas. Visiems atrodo, kad čia, taip, gražus traktorius ir tie. Ne, už viso to stovi ekonominiai interesai. Ir tuos interesus šiandieną mes valdyti nebegalim, nes muitas kaip instrumentas ekonominio gyvenimo yra Briuselio rankose, o ne Lietuvos rankose. Ir jokios galimybės šiandieną kinių prekių invaziją sustabdyti be Briuselio sutikimo mes neturim. Aišku, yra pliusas, kaip kas gali pasakyti dabar, atsiliepdamas į mano žodžius, bet juk kiniečių pigios prekės ir prie mūsų algų tai yra pliusas. Taip, be abejo, iš tikrųjų. Bet gyvenime viskas turi savo pliusus ir minusus. Pratum? Vat yra pliusas, kad ateina pigi kinietiška prekė, bet yra minusas, kad jinai atima darbo vietą. Čia, mums. Ir atima algą. Dabar apie žemės ūkį apskritai. Įstojus į Europos Sąjungą, išmokos žemės ūkiui Lietuvos ir tų šalių, su kuriomis mes save lyginam, skiriasi vienas prie 3-4. Iškiai lietuvis žemdirbys gauna išmokas 3-4 kartus mažesnės negu prancūzas, pavyzdžiui. Tai atitinkamai ir algą gali žemdirbys išsimokėti mažesnį čia Lietuvoje negu prancūzas. Nu, stebuklo nebūna, jeigu tu gauni mažesnį išmoką. Tai tu mažiau gali ir išmokyti. Ir plus maisto kainų lygiui daro įtaką šitą. Nes prancūzų žemdirbys gavęs didesnę dotaciją, jisai gali pigiau paleisti ir produktą. O lietuviui reikia, kad atsipirktų. Jis negali leisti žemiau tam tikro lygio. Bet dar kitas reiškinys atsirado. Kada yra jau Europos rinka, ir jeigu lietuvaitis išaugino grūdus, ir jis mato, kad prancūzijoje gali jam už tos grūdus sumokėti daugiau, kodėl jis turi parduoti Lietuvoje tos grūdus? Nes kas atsitiko? Jeigu tu esi tam tikroje erdvėje bendroje ekonominėje, tai tikėtis, kad Lietuvoje bus kainos pagal mūsų algas, kaip daugelis va dabar įsivaizduoja, kad galima padaryti, kad kainos Lietuvoje būtų pagal mūsų algas.
Nu, jūs tik pagalvokit, logiškai pasvarstykim, įsivaizduokit, kad mes dirbtinai padarėm benziną pigų. Nu, tai išves šį iš mūsų visi ir tiek. Taigi pasienio žmonės visi važiuos ir veš viską kiek tai gali. Va dabar Baltarusijos tokia problema ir susidūrė. Pas juos, kadangi nuvertėjo Baltarusijos rublis, ir sąlyginai atpigo tiek lietuviams, tiek lenkams, rusams, visi, kurie aplink gyvena, atpigo baltarusiškos prekės. Ir visi tenai spūstelėjo, išsikeičia ten tą keletą litų, gauna milžinišką sumą ir perka ten viską ir veža namo. Ką reikia daryti baltarusiams, yra tik du variantai. Arba pakelt kainų lygį tenais Baltarusijos gyventojams, kad jis daug maž susivienodintų ir mums nebebūtų to intereso. Arba muitus įvesti. Kitų tiesiog galimybių nėra. Bet mes tai čia būdami vat, šitoje erdvėje, kaip sakiau, muitų nebereguliuojam. Ir dėl to kainos Europos Sąjungos erdvėje susivienodina neišvengiamai. Tai yra kaip susisiekiantis vandens indai. Jūs negalite išlaikyti susisiekiančiose induose vienam indė vandens lygį didelį, kitą mažą. Tai yra nemanoma. Arba reikia milžiniškų pastangų, jūs turite tai brangiau jums kainos palaikyti tą skirtingą lygį, negu tą susivienodinį. Tai su kainomis yra lygiai tas pats. Bet problema kur? Kainos tai susivienodina. Kadangi, kaip sakiau, mes perkam prekes arba patys parduodam, įvertindami visą va, šitą rinką didžią. Bet algos tai yra mūsų vidinių resursų dalykas. Algos negali susivienodinti, nes jos priklauso nuo mūsų va čia, kaip jau minėjau, geografinės padėties, gamtos išteklių turėjimo, istorinių aplinkybių ir mūsų pačių durnumo sukurtų aplinkybių. Kada mes atidavėm, vėlgi sakau, tą patį nežinau, kad ir šilumos ūkį atidavėm privatininkams. Tai yra tas pats, kaip pasididinti savo kainą šilumos. Nes privatininkai reikia uždirbti pelną. Kas galvojat, kad jisai ima visą šitos objektus tam, kad jums kainą sumažintų? Jis ima tam, kad uždirbtų pelną. O tame pelne tai ir yra ta kaina padidėjusi. Ir kitos logikos taigi nėra. Dabar pašnekėkime apskritai apie algų šaltinius. Kadangi jau tos algos mums atrodo labai mažos, o taip ir yra lyginant su tomis keliomis valstybėmis Europos Sąjungos atkreipiu dėmesį. Nes jeigu jūs mūsų algas palyginsit su daugelio pasaulio valstybių, nežinau, ten Azijos, Afrikos, Pietų Amerikos, Europos dalies, tai jos nebus tokios mažos. Jos yra mažos tik palyginti su, sakau, tom, keliom Europos Sąjungos valstybių. Jungtinių valstybių, aišku, čia, bet mes kol kas neėmė šitą. Yra tas vadinamas auksinis milijardas ir va tik lyginant su juo mūsų algos yra mažesnis. O į tą auksinį milijardą tai eina Vakarų Europą, Jungtinės valstijos, Kanada, Japonija, Australija. Viskas. Visur kitur algos yra gerokai mažesnės negu tam auksinė milijardė ir labai palygintina su mūsų algomis. Bet pašnekėkime apskritai apie algų šaltinius kaip tokius. Iš kur ta alga žmogui atsiranda ir nuo ko priklauso jos dydis? Biudžetininkų algos. O tokia didžiulė kategorija žmonių, kurie gauna algas iš valstybės. Vienai mokytojai, gydytojai, valstybės tarnautojai, gaisrininkai, karininkai ir taip toliau. Jų algų šaltinis yra mokesčiai. Ir kito nėra. Kiek valstybė surenka mokesčių, vat tiek iš tų mokesčių gali ir paskirstyti toms algoms. Kad proporcijos yra neti, net mūsų biudžeto kontekste, kad proporcijos yra keistos, čia kita kalba. Aš su to sutinku. Negali gauti ten kokios nors valstybinės įmonės buhalteris daugiau negu prezidentas. Nu negali gauti, nu jokinga yra. Bet taip yra Lietuva šiandien. Bet čia atskiras klausimas. Aš dabar kalbu apie tokius principinius dalykus. Tai štai mokesčiai. Dabar pažiūrėkime į mūsų mokesčius ir tų valstybių kelių Europos turtingųjų mokesčių sistemą. Ir jūs pamatysit, kad Lietuvos bendrai paėmus mokesčių dydis yra gerokai mažesnis negu tų valstybių mokesčių dydis. Palyginamas yra tik tais PVM mokestis, kuris sudaro labai didelę dalį biudžeto pajamų, praktiškai pusę. Tai PVM yra palyginamas. Bet, pavyzdžiui, nekilnojamo turto mokesčių privačiam turtui Lietuvoje nėra, o Europoje jis yra
Vokietijoje jis yra labai didelis, palyginus su kitomis. Ir Vokietijoje, atkreipkite dėmesį, daug kas būna, žinot turbūt, bet pakartosiu tiem, kurie nežinot, Vokietijoje didžioji dalis žmonių nuomojasi būtus. Nes išlaikyti savo nekilnojimą turtą nuo savybė yra brangu. O lietuviai čia dar nuo tarybinių laikų pirmauja privataus turto nekilnojimo. Prasme, jie ir dabar Europoje yra lyderių tarpe. Pas mus apie 80% žmonių turi vienokią ar kitokią nuosavybę nekilnojimo turto. O Vokietijoje tai yra kažkur apie 56% tik. Taip kad lietuviai dar nuo tų senų, kaip sakiau, kai buvo pirmi Tarybų sąjungoje, tai dabar beveik pirmi Europoje. Kitas daiktas kokybė to nekilnojimo turto. Plotas mažesnis. Taip toliau, bet jau sakiau, čia susiję vėl su kitais reiškiniais. Taigi štai mokesčiai. Tai jeigu pas mus mokesčiai mažesni, tai atitinkamai ir galimybės algas mokėti yra mažesnė. Ir aišku, vėl žiūrėkit, čia yra reiškinys dvigubas. Nu tai ir gerai, kad mokesčiai maži. Mumsgi patinka. Nu iš tikrųjų gerai, kad mokesčiai maži. Nu kuo mažesni mokesčiai žmogui? Bet ratas tai uždaras. Maži mokesčiai, mažos įplaukos biudžete, mažos galimybės didinti algas. Randat kaip galvojasi? Uždaras ratas. O kokie mokesčiai dar skiriasi, kitų reikia žino. Pelno mokestis Lietuvoje yra palyginus mažas su Europos valstybėmis senosiomis. Ten yra žymiai didesnis. Ten yra progresyviniai mokesčiai daug. Paveldimo mokestis ten yra kaip kur iš viso žvėriškas. Pavyzdžiui, Prancūzijai teko man skaityti 50% sudaro paveldimo mokestis. Taip. Ir kada jūs žiūrite, aš iš pradžių irgi nesupratau, žiūrėdamas vieną satelitinį kanalą, ten siūlo pirkti pilis Prancūzijoje. Su visais šarvais ten, aiškia, visais sodais. Ir labai pigiai. Klaukiu, kaip taip gali būti? Pradėjau aiškintis ir pasirodė, prieš daug metų buvo jau dabar. Pasirodė, kad ten yra, pirmiausia, labai griežtai tu turi prižiūrėti tą pilį nusipirkęs, tu ten negalėsi įvinį įkalbti be visokių tarnybų leidimų. Priešingų negu čia daug kas Lietuvoje įsivaizduoja. Tenais biurokratija yra kelis kartų didesnė. Šiaip laisvės prasme, Lietuvoje jos yra daugiau negu Europoje. Da, dabar. Kaip sakiau, Europos Sąjungoje, ne tik Prancūzijoje, jis įsigyja kažkokį nekilnojimą turtą susijusį nors kiek su paveldu. Ten yra žymiai griežčiau reguliuojama. Bet pirmiausia, tai yra paveldimo mokestis. Yra žvėriškas paveldimo mokestis. Ir nekilnojimo turto šiaip mokestis. Tai vat jie surinka daugiau mokesčių, paskui gali daugiau dalinti biudžetininką. Taip patys dividendai, ten yra apmokestinami irgi didesniais mokesčiai. Tai štai, pas mus mokesčiai mažesni, bet atitinkamai yra algos mažesnės. Ten mokesčiai didesni, daugiau galimybių didinti biudžetininką mokesčius ir visokias kitokias valstybės išmokas daryti. Visa socialinė struktūra nuo to priklauso. Tarp kitko tą patį PVM'ą. Irgi Europos Sąjunga jau mums reguliuoja. Šiandieną mes nebegalim savo PVM susimažinti tiek, kiek mes jį norėtume. Mes turim galimybę, jeigu aš teisingai atsimenu, dviems prekių grupėms PVM taikyti mažesnį, negu yra sutartas Europos Sąjunga. Ir tu gali pasirinkti, kokios tos prekių grupės. Bet visur kitur yra jau lygis tam tikras nustatytas. Ir aukščiau prašau, mažesnį negali. Bet kaip sakiau, su PVM problema kokia. Pakelsi daugiau didesnį PVM, galėsi algas didesnės dėti, bet brangiau ir mokėsim už prekes. Dabar ne biudžetininkų algas, kur ne valstybė moka. Šaltiniai yra du. Gamyba, tiesiog vienas. Gamyba, paslaugų ir prekių. Kuo daugiau gamini, tuo daugiau uždirbi, tuo daugiau gali algų išmokėti ir darbo vietų sukurti. O kaip minėjau, mes patys atidavę savo rinkas, įsileidę kiniškas pigias prekes, mes šiandieną galimybę gaminti labai susiaurinam čia pas save. Bet aš visada iki rūmo duodu, kas mane dažniau žiūri, jau sakysiu, kiek jis gali tą patį kartuoti, bet aš dar sėkiai pakartuoju. Gėlės, vyresni gyventojai dar atsimena. Kiek, pavyzdžiui, Kaune žmonių gyveno iš gėlių biznio prie bolševikų. Visa Vilijampolė, pavyzdžiui, buvo vieni šiltnamiai. Ir visur augo rožytės, tulpytės, į turgų nunešė. Ir tie žmonės turėjo
pagal anuos standartus labai aukštą pragyvenimo lygį. Šiandieną Lietuvoje gėlių auginimo praktiškai nebeliko. Gėlės yra atvežamas iš Olandijos. Olandija visiškai okupavo Lietuvos gėlių rinką. Va štai jums tas karas, kurio sakiau. Ir nėra jokio reikalo Olandams okupuoti Lietuvą kaip valstybę teritoriškai. Jiems užtenka, kad mes perkam jų prekes čia. Ir jau jie iš mūsų gauna nuolatinį pelną, kuris yra išvežamas jau. Kas įdomu, kad patys Olandai tas gėlės irgi neaugina. Didžia dalim. Jie tas gėlės susiveža iš viso pasaulio. Olandija yra tik tais gėlių perkrovimo birža savotiška. Jie jas augina ten, kur dar šilčiau negu Olandija. Jiems atpinga tų gėlių auginimas. Jie tik susiveža pas save ir išskirsto po Europą. Ir į Lietuvą taip pat atkeliavo tas gėlės. Tai vien tik va tokį daiktą praradę, galimybę gaminti, auginti gėlės, jūs įsivaizduojat, kiek mes praradom lėšų, darbo vietų ir atlyginimo atitinkamai. Tas pats, ką čia dar tokį paminėjus labai ryškų, be tų gėlių, nes žmonės net atšiukšlių surinkimas. Tai yra amžinas pelnas, visuomenė šiukšlina be perstojo. Ir iš šiukšlių visada gaunasi kažkoks pinigėlis. Ir vat po Vilnių važinėja labai gražiais užrašais mašinos, ten švarus miestas ar kas nors tokio. Bet ne viena iš tų firmų yra užsienio kapitalo firmas. Ir mūsų šiukšlių vat šitą rinką, toj rinko jie sukaupia pinigus ir išsiveža į Vokietiją. Taip toliau. Ir tokių vat, atidžiau pasižiūrėjus, jūs pamatysit, kad mes esame okupuoti jau tą prasme. Iki ausų. Ir gamybos galimybės susiaurėjo atitinkamai ir algų gaminimas pablogėjo. Nėra iš ko jas gamintas algas, jau didelis tuo labiau. Žemės ūkio darbuotojai, kaip sakiau, be savo pačios gamybos prisiduria išmokų pagalba. O kadangi išmokos yra mažesnės negu tuose šalyse keliuose, atitinkamai jų ir pragyvenimo lygis yra žemesnis. Ir iš stebuklų būti negali. Pensijų šaltinis dar yra toks dalykas. Labai svarbus. Vėlgi tas pats, žiūrėkit, koks garas uždaras ratas. Pensijų gali išmokėti tiek, kiek sodra jų surenka. Sodra surenka daugiau, jeigu yra daugiau gamintojų, jeigu yra daugiau dirbančių, jeigu yra algos didesnės, ar ne? O mes, kaip sakiau, pačią galimybę darbo vietą sukurti labai susiaurinam, atitinkamai sumažinam galimybę algas pakelti, sodra mažiau surenka, mažiau lieka pensijom išmokėti. Ir vėl uždaras ratas. Viskas yra susiję. Negali iš kažkur tai ten, aš tarp kitko gali, mes apie tai išnekėsim. Dar yra vienas. Vienas šaltinis yra, mes privartėjom. Dar dėl sodros, turėkit omeny, kad emigrantai išvažiuodami, tai jiegi mažina čia dirbančių žmonių kiekį apskritai ir mokančių mokesčius kiekį mažina. Tas vėl siaurina galimybės didinti sodras, šitą pensiją, neišvengiamai. Bet dabar yra dar vienas šaltinis toks, kuris aptartinas atskirai. Tai yra kreditai. Arba gyvenimo skolo. Ir va čia mes prieinam tokį labai vieną įdomų momentą. Kodėl, sakykime, kinietiškos prekės pakenkusios Lietuvai gamybai ar ne, ir Europai, vienodai pakenkia. Bet ten jie vis tiek geresnės algas moka. Kur čia šuva pakastis? Ir va aš jums dabar skaitau, sakau skaičius. Tiesiog sakau skaičius apie Graikiją, kurią šiandieną visi minė. Graikija per pastaruosius 20 metų vienam gyventojui gavo paskolinių pinigų 33 tūkstančius eurų kiekvienam žmogui. Ir dabar palygim su Lietuva. O lietuvis gavo tik 3 tūkstančius litų. Įsiklausykite tuos skaičius. Lietuvis gavo 3 tūkstančius eurų su trupučiu, graikas 30 tūkstančių su trupučiu. Tu va,
paskolinių pinigų. 10 kartų daugiau. Tai dabar jūs įsivaizduokit, kaip tas neatsilieps graiko gyvenimo kokybei, geriau palyginus su lietuviais. Nes tie milijardai nuėjo į vartojimą, ar ne? Iš to vartojimo buvo surinkta daugiau PVM. Iš tų mokesčių buvo galima didinti graikams algas ir ne tik tai didinti, jie ten turėjo iš vis 14 algų per metus. Buvo 12 normalių ir 2 dar tokios kaip priedas. Jie išeidavo į pensiją 55 metų biudžetininkai ir daugybė kitų ten tokių tiesiog stulbinančių dalykų. Nu, ko negyvent, sėdi saulutė, šildaisi. Vis pragyvenimo lygis apskritai pigesnis dėl šilto klimato. Ir dar tau milijardai slyja. Aš dabar, kad, žiūrėkit, šiuo metu, kada jūs žiūrėsit šitą pokalbį, vyksta derybą su graikais dėl tos paskolos naujos. Šneka eina apie 100 milijardų eurų. Graikam. Perveskime Lietuvos mastelį. Lietuva yra 3 kart mažiau gyventojų negu Graikija. Graikijoje apie 11 milijonų. Tai dabar padalinkim šią 100 milijardų iš 3, gaunam 33 milijardus. Va tiek Lietuva turėtų gauti, tiek Graikai į tokį kiekį pinigų pretenduoja. Lietuvos mastais tai būtų 33 milijardai eurų. Tai yra 100 milijardų litų. Tai yra 5 mūsų valstybės biudžetai metiniai. Jūs galite įsivaizduoti, apie kokius pinigų kiekius yra šnekama, kada va dabar vyksta ten tas gelbėjimo operacijos. Ir jūs įsivaizduokit, kokią įtaką padarytų Lietuva, jeigu būtų mums nulyjęs va toks kiekis tų litų, milijardų litų, o jiem nulyjo. Ir šitas santykis yra ne tik tais Lietuvai su Graikija lyginant. Jis yra panašus, su kuo jūs save belyginsit. Ar su Anglija, ar su Prancūzija. Prancūzijos sumarinė skola valstybės yra 1,5 trilijono eurų. Taip, jeigu sumarinėms. Visos Europos Sąjungos skola yra 10 trilijonų eurų. Galite įsivaizduoti, kokias sumas yra. Ir vidutiniškai vienam Europos gyventojui išeina kažkur virš 20 tūkstančių eurų. O lietuviai, kaip minėjau, tik 3 tūkstančiai. Taigi štai, kada jie net nieko nebegamindami, tokie anglai, jie mažai ką begamina iš to, ką gamino prieš 40 metų. Anglijos automobilių pramonė yra jau sunykusi. O algas ir visokias išmokas jie kaip mokėjo, taip ir moka. Tai nemaža dalis tų lėšų ateina vat iš tų paskolinių pinigų. Ir dabar jums gali kilti klausimas, o tai iš kur jie gauna? Iš kur tie pinigai darosi? Kas yra tas gerasis dėdė, kuris tuos pinigus dalyvi, suprantate? O kodėl mums neduoda? Ar ne? Atsakymas skamba paradoksaliai. Ir galbūt daug kas ir nepatikės tuo, ką aš dabar pasakysiu. Bet jie gauna tas pinigus iš oro, mylėjai man. O tiesiog iš oro. Kada reikia gelbėti kokį nors Portugaliją, koks čia mechanizmas veikia? Žiūrėkit, kodėl apskritai va dabar vyksta ginčiai? Kiek aš žiūriu televiziją, mažai kas paprastai žiūrė, kaip paaiškinti. Iki šiol gaudavo tos paskolinius pinigus valstybės, leisdamos vertybinius popierius. Jis išleidžia į rinką savo obligacijas, vertybinius popierius ir visi norintys jas perka ir taip skolina tom valstybėm pinigui. Bet atėjo toks momentas, kada skolos jau labai didelis, sakykime, tos pačios Graikijos ten apie 150% BVP, Italijos 120% BVP, visos Europos artėja prie 100% BVP skola. Ir tie privatus tų vertybinių popierių pirkėjai suabejojo, ar jie pajėgs gražinti, klausykite, jau šitiek prisiskolino, ar pajėgs gražinti. Ir nustojo pirkti už mažas palūkanas. Sako, gerai, mes dar sutinkam nupirkti su vertybinių popierių, bet jau duokit mums metinių nebe ten 2 ar 3%, o duokit 10-15%. Graikas sako, ne, tiek aš jau negaliu tau duoti, nes aš jau vos be išmokų tą, ką man dabar jau reikia mokėti. Nu, tada, sako, mes už mažesnį procentą neimsim. Ir vat atsirado problema, kad turėjo įsikišti Europos centrinis bankas, nes kažkas turi pirkti tą vertybinį popierių. Privatnikai jau nebeperka. Už pigiai. Ir tada teko įsikišti Trišė, Europos centrinio banko vadui. O iš kur Trišė gauna tos pinigus?
Vat jis ir daro jos iš oro. Jis jos emituoja. Vieno vat, kompiuterio vat, pukt mygtuką. Ir yra. Gerą mes suprantam. Tai turbūt daug kam skambės, kad aš čia kaip, kažkaip, kaip, nu, kažkokius stebėjus kalbu. Bet, mylėjai mano, kai aš pats prieš keliolika metų pradėjau gilinti tuos dalykus, aš irgi iš pradžių nepatikėjau, kad taip gali būti. Bet jie taip yra. Vat būtent taip ir yra. Tai yra visiškai gamyba iš oro pinigų, kurie paskui yra dalinami. Ir taip yra skatinamas vartojimas, nes kodėl tai jie daro? Vat kaip aš jau anksčiau, šiek tiek aukščiau šnekėjau, kad norint surinkti mokesčius, reikia, kad žmonės vartotų daugiau. Ai, kad jie turėtų, kad jie galėtų vartoti, jiems reikia pinigų. Ir prieš maždaug 30 metų buvo priimtas sprendimas, kad reikia skatinti vartojimą dirbtinai, suteikiant žmonėms, įmonėms ir valstybėms pigius pinigus. Kad jie gautų pigius resursus pinigų pavidalu ir tada šito įsuktų tą vartojimo ratą. Ir taip sukurtų darbo vietas, iš mokesčių galėtų algas didinti ir taip toliau. Ir šitas mechanizmas sukosi tol, kol va dabar pastaraisiais metais jis pasiekė tokius mastus, kad jau tiek yra prisiskolinusios valstybės tų pinigų, kad jau nebesugeba net tų paskolų išmokėti. Ir užtat sustojo tas mechanizmas. Va, ką reiškia krizė dabartinė. Ir kai šiandieną mūsų, kaip kas iš ekonomistų Lietuvos ar valdžios sako, kad krizė baigėsi, na, tai aš nežinau, arba jie apgaudinėja mus, arba jie patys ir save apgavo. Krizė dar neprasidėjo iš esmės. Nes nu, pagalvokim, visi logiškai. Graikams davė praeitais metais krūvą milijardų, ar ne? Pamenu, buvo krizė. Praėjo metai laiko, kas pasikeitė, tik jų skola išaugo. Dabar jiems vėl duos. O po metų kas bus? Bus tik dar didesnė skola ir dar daugiau reikės mokėti palūkanų nuo to skolų. O graikai taigi nieko gaminti nepradės per šitos metus. Juk po metų jie neturės pelno didesnio negu dabar turi iš savo veiklų. Iš ko jie atiduos? Ir ką po metų darys? O tas pats yra ne tik Graikijoje, tas pats yra Italijoje, visoje Europoje. Ir jungtinėse valstijose tas pat. Čia yra visos vakarų civilizacijos bendra yda. Jie pastarosius keliasdešimt metų gyveno išskolint, iš orinių pinigų ir priejo liepto galą ta sistema, nes nebegali aptarnauti pačios skolos. Čia aš jums šiek tiek į šalį nuo Europos nueisiu, bet tiesiog nepaprastai įdomus ir labai toks informatyvus skaičius. Jungtinių valstijų biudžetas šių metų. Jungtinės valstijos per šitos finansinius metus ruošiasi išleisti 3,5 trilijono dolerių. Tiek valstybė išleis. Tiek suplanuota, tiek reikės už medicinės, kariuomenės ten ir taip toliau. Valstybinės išlaidos. Bet jinai ruošiasi surinkti Jungtinių valstijų vyriausybė, surinkti iš mokesčių tik 2 trilijonus. 1,5 trilijono. Jinai turi gauti iš kažkur kitur. Jūs įvažiuojat, kokie kiekiai pinigų. Ir tos 1,5 trilijono jinai anksčiau gaudavo, atleisdama tos vertybinius popierius ir pardavinėdama pasaulį. Ir tie vadinami investitoriai, į tos pirkdavo pensijų fondai, privatus tas akcijas pirkdavo, tas obligacijas teisingai. Bet Amerika irgi yra tiek prasiskolinusi, kad pradėjo vis mažiau ir mažiau pirkti. Ir ką tada daro Jungtinių valstijų vyriausybė? Jinai susitarė su savo vadinamu centriniu banku, kuris šiaip yra tokia pusiau privati kontora. Jinai perka, patys iš savęs perka. Vyriausybė emituoja kažkokį vertybinį popierių, o centrinis bankas jį nuperka. Ir taip sakant, vėl gamina iš oro pinigus ir... Ir tai palaiko tą vartojimo lygį Jungtinėse valstijose, o tam tikrą prasme ir visame pasaulyje. Bet aš prie ko ir vedu, kad galimybė gyvent pagal šitą modelį baigėsi. Baigėsi. Ir va tos krizės, kurios jūs matote šiandien Europoje, tos muštinės Graikijoje, Portugalijoje ten ir Londone taip pat, tai yra čia to pradžia reiškinių, kuri neišvengiamai stiprės visus pastarosius apžvelgiamos ateities metus.
Nes galbūt žmogui sunku ir suvokti, kaip taip gali būti. Bet aš dar sakau, buvo gyvenama didžia dalim iš skolintų pinigų. Vėl grįžtų prie tų skaičių. Lietuvis 3000 turi tų paskolintų pinigų, o europietis vidutiniškai virš 20000. Ir iš šią didžią dalim buvo sukurtas pastarųjų dešimtmečių gerbūvis. Ir visi tie, kurie planuoja savo ateitį tose valstybėse, su kuriomis mes save lyginam ir manom, kad ten tiesiog yra rojus ir nepagalvojam, iš kur jis atsirado. Tie, kurie šiek tiek kaip čia turės kantrybės išklausyti šitą ilgą monologą, tiesiog pamastykit ir svarstydami savo ateitį tose valstybėse, įvertinkit visą tai, ką aš nekėjau. Įvertinkit šitų procesų plėtoti ir nemanykit, kad jums, kaip ir dabar Anglijoje duoda už žiemą ateina biškutį pinigų, jeigu žiema šaltesnė, kad anglių galėtum nusipirkti ten, prideda būto nuomai, visą tai labai gražu. Bet jūs pagalvokit, kodėl jie gali tą daryti, o mes negalim. O didžia dalim jie gali tą daryti tik dėl to, kad tai buvo skolinti pinigai iš oro pagaminti. Ir šita galimybė artėja į pabaigą. Ir mūsų laukia didžiulės permainos. Aš jau baigiu šitą savo monologą. Ir noriu tam tikrą prasme ir pasidžiaugti tuo, kad tie procesai kriziniai, kurie dabar vystosi, jie Lietuvai atneš daugiau naudos negu žalos. Ką aš turiu omeny? Todėl, kad Europos Sąjunga ir tos senosios valstybės, tos, kurios mus labiausiai erzina savo pragyvenimo lygių, jos didžia dalim gyveno ne pagal galimybę. Jos tiek neuždirba, kiek mokėdavo savo. Ir tai sudarydavo tokį visiškai iškreiptą gyvenimą. Mes, žiūrėkit, kas gaunasi. Lietuvis, kad gautų tą eurą arba dolerį, jis turi realiai kažką parduoti. Mes turim kažką pagaminti ir parduoti. O jie nemažą dalį tų eurų gauna kompiuterio paspaudimo mygtu. Tai įsivaizduokit, mes, reiškia, plušam, prakaituojam, ariam, o jisai, va taip, va, kompas paspaudė ir jam pasiskolino vyriausybė ir dar sėkį išdalino. Tai toks gyvenimas tokių šalių, tokiosime nevienodose sąlygose, tai be abejo lietuvių veda į neviltį. Tai pas mūsų amžinai bus mažos algos ir didelės kainos. Bet, va tie kriziniai reiškiniai Europai, šiek tiek suvienodins mūsų gyvenimo lygius. Nes mūsų gyvenimo lygis irgi yra didesnis, negu mes galėtume sauliaisti šiandieną. Bet mūsų biudžete skolinti pinigai sudaro kažkur nuo 20 iki 25%. Vat maždaug tokiu lygiu mes gyvenam ne pagal savo galimybės. Šios dienos. Ką aš turiu minį, kad suprastumėt, pavyzdžiui, sodra. Šiemet sodra surinks 3 milijardais litų mažiau, negu išmokės. Tai kitaip sakant, iš kur gaus Kubilius tos 3 milijardai? Iš jos turės pasiskolinti, lygiai taip pat. Bet Europos Sąjungos senbuvis gyveno ne pagal išgalės. Dar didesnių mastų negu lietuviai. Ir kada jie pradės gyventi vis arčiau savo galimybių, tie mūsų pradės lyginti šiek tiek. Bet, grįžtų vėl į pradžią, visada reikia turėti omeny. Mes niekada nebūsim vienodose sąlygose, nes pas mus šalta ir mums gyvenimas kainuoja brangiau jau vien dėl to. Mes neturim išteklių, mes neturim, nors turim jūrą, bet jinai yra šalta, pas mus niekada nebus tiek kurortininkų, niekada nebus tiek turistų, kurie neša pinigus ir mes lietuviai nešam kaip turistai pinigus į tenai. Tas potencialų skirtumas visada išliks ir dėl to dar labiau reikia kreipti dėmesį, kada mes dar atiduodam savo resursus, kuriuos čia turim. Vėl grįžtų prie elektros, prie dujų, prie vandens, prie vaistų galim. Taip, kad nors čia jau mes nebūtume durniai ir nesiduotume, kad mus smauktų. Nes atidavė ir šitą, nu, nėra ko stebėtis po to. Ir pabaigai noriu vieną daiktą pasakyti. Tie, kurie visą tą pasižiūrės, ras daugybę pastabų, aš įsivaizduoju. Kažkas sakys, o kodėl ten tas, o kodėl ten šitas.
Sakysite, nu žiūrėk, ten irgi šalto gyvena gerai. Pavyzdžiui, Suomė tokia, ten irgi šalta, bet žiūrėk, o jinai vis tiek geriau už Lietuvą gyvena. Bet Suomė turi, vėlgi, aš ne... Suomė, žiūrėkit, kai buvo bolševikų laikotarpis, Suomė išnaudoja tarybinę rinką vis. Suomė po karo antro pasaulinio didžia dalim savo gerbavį susikūrė, eksportuodama į Tarybų sąjungą savo prekes. Jinai laikėsi neutraliteto, nesipyko ir taip išnaudojo tą rinką. Kai sugriuvo Tarybų sąjunga, Suomėm buvo didžiulis smūgis, tarp kitko. Man yra tekę kalbėti su Suomėmis. Jie buvo labai pasimetę, nes staigiai jiems pinigų šaltinis prapuolė. Bet jie atsigavo ant Nokijos didžią dalim. O Nokia vėlgi po visą pasaulį pardavinėdami, jie tempia viską pas save. Jie turi Nestės, pavyzdžiui, kolonėlės, o mes durnelį atidavėm. O dabar įsivaizduokit, jūs pilat Nestės kolonėlėje benziną. Ir nuo kiekvieno litro eina pinigėlis Suomės. Jie išlaikė savo miškus, ten yra konstitucinė nuostata. 70% miškų turi būti visada. Ir jie miško pramonę labai išvystė, bet ir miškus išsaugo. Iškirtai turi momentą atsodinti. Labai griežtai yra žiūrė. Taip kad kiekvieną va, tą priekaištą, kurį jūs rasit mano kalboje, jūs įvertinkit, kad aš nenagrinėjau, kad tai yra absoliučiai tokie, kad vienas iš mano paminėtų reiškinių ir yra kažkoks jau viską lemintis. Tų reiškinių yra galybė. Jie dažnai yra prieštaringi. Jie dažnai turi ir pliusą, ir minusą. Dėl to aš visą tą, ką aš nekėjau, aš jums duodu mąstymo kryptis. Tai nėra absoliučios kažkokios tokios tiesos. Ir tuo labiau tai visą tai jūs esat girdėję ir žino daug maž, ką aš nekėjau. Tik aš sudėjau viską į vieną vietą. Aš duodu tiesiog va, tokius vektorius, kur link reikia mąstyti, norint susigaudyti, kodėl pas mus yra tokios kainos ir tokie atlyginimai. Dėkui uždėti.